mažam nerimastingam kambarį. Jame likau tik aš ir mano brolis Tomas Jorkas. Deja, čia ne Šanchajus, deja, čia ne Niujorkas. Šią kiaurą parą nieks neatitraukia lango. Šią kiaurą dieną niekas nebebūna brangus. Čia tik vandens tušti plastmasiniai puodukai. Čia tik kvaili ne savo miestų atvirukai. Liūdnas motyvas, bet juk tokios mano dienos. Aš tarsi gyvas, bet beprotiškai vienas. Ir nemanau, kad dėl to kaltas kažkas kitas. Kalčiausias čia